Realybės serialo Tiltas finalas. Intensyvi kova su paskutiniais metrais link švyturio. Eik tu savo. Kyla! Bet be panikos! Kas nugalės? Vertybės, moralė ar strategijos? Iš manęs tai visko ten dėta. Tiek ir strategavimo, tiek ir darbo. Liko paskutinė diena. Konfliktuose ir nesutarimuose paskendusiems individualistams tapti komanda. Komanda, kuri įveiks laukiančius iššūkius ir nuties paskutinius keliasdešimt metrų link švyturio. Apsiverksim, susipyksim, pažvengsim ir viskas, kiek čia belika. Kiek čia belika iš tikrųjų. Jūs atėda? Vaikų žaidimai. Iš po tiek retrospektyvai, kiek prabėga, tai tik reikia neprarast. Ką tai, jeigu 8 tos padarytum, Galvos. tai tikrai padarysim. Oi, tai ne, be klausimų. Per vieną pamainą. Be klausimų. Nu, bet nebus lengva, žinok, 8 per vieną pamainą. Nebus sunkiai lengva, bet pasidaro. padarysim. O dar, žinai, saulėtės nėra. Esam vandenį po 6 padarė kiekvienas. per vieną Vaibas pamainą. prastas. Ne, kad bus lengva, tai niekas nesako, bet kad labai, kad ne tik padarysim. įmanoma, bet kad bus padaryta, tai, faktas. Faktas. Didžiulis raudonas balionas, su kuriuo aš vaikštų, jo nesimato, bet aš vis pasižiūriu, galvoju, taip, turiu. Aš taip norėčiau, kad nebūtų taip tokiom tamsiom spalvom, bet man tiek likę yra dabar nusėdę ir neigiamų dalykų, su kuriais reikės tvarkytis atskirai. Iš tikrųjų, kas įvyko. Kas nori pastatyti tiltą? Niekas turbūt nenori. Ar yra norinčių statyti tiltą? 276 metrai tilto jau vandenyje. Bet lieka dar 24 metrai iki švyturio. Jeigu jiems pasiseks, balsavimo būdu bus renkamas vienas, kuris žengs į svajotojo tikslo link. Tik išrinktasis spręs, ar dalintis ten esančiais pinigais, ar viską pasilikti savo. Ką, visiems geros dienos, gero darbo. Tau taip pat, Simonai. Reikės rastų. Manau, kad pirmų reikalų jie darys, kad ridens rastus. Tam reikia atlaisvinti kažkokią... čia tiek dvilgių pripjauta. Kažkokią tai bazę, supranti? Kai kas iš kolektyvo taip labai optimistiškai žiūri, kad nes iš mūsų galo tai vienaip atrodo. Viena perspektyva. Jau atrodo, kad ten liečia praktiškai tą švyturį. Bet nuplaukia vyrai vieną galą, sako, ne, dar 10 ar 15 tų segmentų. Geriausias būdas prabusti. Panešioti rastus nuo pat ryto. Patisioti rastas. Jau kaip ir atrodė, čia jau viskas slysta iš rankų, bet kai sutaisėm, patiesinom, viskas jau rišom vėl toliau, į priekį judam, tai džiugu iš tiesų. Kas? Dieve man. Lemba. Varlė. Atsiprašau. Gerai, jeigu tau nepadeda. Nelipsi. Paskutinė diena. Reikės dirbti dar greičiau nei vakar. Vieni deda pastangas tapti tuo, kuris spręs dalintis ar ne. Kitiems rūpi gauti savąją dalį. Žinai, vakar spėliojom, tai kaip žinai, išrinks tą vieną, kuris tipo
eis to Bet tai tilto. gal mes turėsim, ar ne? Va, tai mes taip, tipo, vakar, tipo, Nu, sumatėm. būtų logiška. Bet tikriausiai, Nebent. tipo, kaip vieningai mes, tipo, pastatėm tiltą, tai vieningai reikės nuspręsti, žinai, kas tas sienas. Blemba būtų sąžiningiausias variantas. Ir žinai, jeigu ką, karočiui, Bet irgi, nebūtų kaip, taip. bet irgi kaip nuspręsti, žinai, kas to, kas, žinai, nusipelnė labiausiai. Nu tai va čia ir yra, karočiui, toks. Jeigu kiekvienas už save balsuos, tai žinai. nieko Manau, už čia save. neišsispręs, karočiui. Jo, manau, už save nelabai galima. Dešimt metrų. Sutraukė? Pirštą. Lauzdą. Ait. Ait, na. Ai. Ai, čia... Ne, tai jam nesutraukė, jis nesutraukė, žaizdą įsidrė. žaizdą. A, tu žaizdą. Tai gal nupjaunam kojas, ne? Jeigu maišas koją reikia. Jeigu žpuliuoja, gal pjautai. Aš esu fiziškai stiprus, galiu kentėti, galiu ir nevalgyti ar dar kažką. Man turbūt buvo sunkiausias tas toksai susidirbimas su kitais žmonėm labai. Taip pat, taip, merginų visokie tenais atneš padėk, tą padaryk, tą. Tai tas faktas, kad mane nervavo, tai turbūt buvo emociškai truputį biškis sudėtingiau ir aš sakau, nes iki šio projekto galvojau, kad esu komandiškas žmogus, pasirodo visiškai ne, bet irgi tokie amerikietiški kalneliai, vieną dieną geriau, kitą blogiau, bet tikrai ir labai gerų, su tiek gerų žmonių susipažinau ir negaliu nei vieno pykti, kad kažkas blogai dirbo ar kažkas gerai dirbo. Tai šiokia ir tokia patirtis, kurią mes įsinešėm visi iš čia. 1, 2, 3, važiuojam! Oi, džiak su visų eina. Ne, nu, ugnės reikia, garantuoju, nu. Gerai, prikelt reikia, Be žodžiu. manis nieko nebus. Prikelt reikia, nieko nebus. Davai. 1, 2, 3. 3! Opa! Aš jums sakiau, nu vyrai, nu, nestumkit jūs be manęs, nu, nesidarykit gėdas. Signalinė ugnis praneša. Liko paskutinė valanda statyboms. Valandą, kylam! Kylam tuos! Šimai, bėk, tu rišką nuos. Davai ir klokit su tais! Rištą nuos reikia. Bet be panikos! Be panikos! Be panikos, bet dirbam! Jo, be pertraukėlių būtų geriausiai. Bet aš tai eičiau paleisčiau Simą rišt. Jis moka rišęs, davai tą Nu gulą. paleis, tu vis tiek pabaigsi vieną patį. Tai aišku, kad aš pabaigsiu vieną Tai patį. gerai, paleis. Varyk, Simai. Varyk. Jovimas baisiausiai atsilieka. Jovimas? Jovimui baisiausiai atsiliekam. Jo, ten svarbu, kad suriš tuos, bet kokiom jėgom ten jau, bet kaip. Laisvė. Aš čia matau užuodžiu tą laisvę. Jau? Jau žinau, kad namo važiuosiu. Pagaliau. Nustok verkti. Nustosiu verkti, kai grįšiu namo, apsikabinsiu vaikus ir džiaugsiuos tai, ką turiu. Lieka 9 metrai. Laikui senkant, dalyviai atiduoda visas jėgas, skubėdami baigti tiltą. Ar jiems pavyks? O gal prizas liks salos sargybinio žinioje? Davai, dar aš iškoju irgi. Reikia manęs? Palauk. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nereikia. Ačiū. Pas mane leidžiam. Hebra, jūs suprantat, kad toj baigsim? Aš negaliu patikėti, nu taip gero, ne? Nu, mes su Kaziu pirmą darėm čia.
Ir paskutinį. Bet jau ant smūgio, greitai varyk. Kiek įmanoma greičiau. Žinai, kas čia gali būti taikos ir laisvės tiltas? A ne? Taip, nes ten laisvė. Aš taip galvoju. Galėtų būti toks pavadinimas. Davai. 1, 2, 3. Važiuoju, šit kalk. Nevaja. 2. Pala. Paskutinis segmentas pagamintas. Dabar reikia operatyviai jį pritvirtinti ir sujungti tiltą su švyturiu. Nu ką, dabar laukiam. Mūsų darbas baigtas, kaip sakoma. Eik tu savo. Negaliu. Žodžiu, aš jau. O jau dabar laikykim špygas, kad viskas pavyktų ten sujungti. Adios, amigos. Su dievu, chebra. Prie tilto tik plaukit ją pasiimt. Davai, tiukai, duodi. Davai, varomi! Priekis! Davai. Tavo daug lengviau tempas, nepalyginama. Ekonomiškai. Saika! Nu dar biški, iki tilto. Iki Simo, varyk. Varam pasimuką. Ramiai. Simai, lėk! A jie dar ir tempia ir Ja, taip. malačiai. Labai gerai, nes jie lygsvarą, nu, Ja, atitraukia. tempia nuo tilto. Taip. Taip. Varyk, Alina! Davai, chebra, paskubam! Simonai, sakau, sutrumpik tą virvę. Tai kas bus? Nu tai labiau aš galėsiu stumti. Stumk, tiesiog damušam. Čia žinai, rimtai, kai vaiką paleidai ir galvoju, nu. Ir kaip jam ten seksis? Nu. Pumpuojam, hebrytė. Ką? Pumpuojam. Kiek čia tų metų praėjo? Kiek čia tų metų? Ignai, jūs galit lipti krantą, padėti ištempt. Ką? Sakau, galit lipti krantą. Ten kažkaip reikės iškelti jį. Kaip sakot? Kažkaip reikės iškelti. Ja, mėda tas pantonas laukiu. Aha, geras. Jo netelpa jau, ne? Tai gerai. Varam! Davai, tiukai. Iki galo. Nu, davai, nesustojam! Varom! Dar. Finišas. Dar biškai reikia vieną žingsniuką. O kaip gerai. O kvapas ten koks geras. Žingsnis po žingsnio. Pala, pažiūrim, ar susijungtų turėtų, ne? Pala, pažiūrim dabar, ar prisitraukiam.
Bet jau pratėsina ir galą. Išsitiesino labai, ne? Toks įtemo ant galo visai patapo. Gal ir mokėjo čia už tas statybas. Galiau tas tiltas baigtas, Dieve mano. Bet akytės kažkaip pagirdi, ašarėlės bėga. Tiltas baigtas. Milžiniška užduotis įvykdyta. Tačiau švęsti ilgai neteks. Istorija tęsiasi. Laikas nuspręsti, kuris iš dalyvių žengs link prizo. Ar laimės sunkus darbas, ar manipuliacija, ar draugystė. Ar išrinktasis pasidalins prizu, ar viską pasiims savo. Vyrukai atrodo kažką strateguoja. Kokie vyrukai? Supranti, apie ką čia? Kokie vyrukai? Kazys, Ignas, Dviese? Vitas. O ką strateguoja, nežinau, nemačiau, negirdėjau. Čia strateguoja, strateguoja, ką nori, vis tiek nežinom, kaip čia kas bus. Jie kuriasi persikuria. Aš dabar tik laukiu pakvietimo. Realiai tai dabar yra vienas toks pagrindinis, bet jisai buvo visą laiką, Igno, sakykime, tai jis įsitraukia pa žmogų. O aš tokia ant jo krašto stoviu ir dėl to sakau, nežinau, kaip bus. Aš vieną koją ten, bet vieną koją dar tikrai ne ten. Dabar kaip tu įsivaizduoji, aš Saliną išplaukčiau, visiems atrodytų normalu? Taip, Lina varom susitaikymą. Projekto pabaiga vis tiek. Visi žino, kiek aš norėčiau su jie plaukti. Kiek realiai galėtų norėti kas nors su jie plaukti. Taip, dėl to siūlau direktoriui su Vidmante. Aš labai neįsivaizduoju dar kitų būdų, kurie gali būti, kaip kas tas skrynios eina. Kaip. Arba renkam. Pats blogiausias būtų, kad lyderis išrenka. Bet čia visiškai nesąmonė būtų. Tokia nebus. Čia būtų pats nelogiškiausias. Tokia tikrai nebus. Iš manęs tai visko ten dėta. Tiek ir strategavimo, tiek ir darbo. Aš netgi realiai galėčiau turbūt teigti, kad aš daugiausiai darbo įdėjau. Iš tikrųjų, aš taip galvoju, kad aš daugiausiai darbo įdėjau. Skau dabar jo, buvo ir Simas, ir Nerijus, kurie daug darbo dėjo. Bet jeigu žiūrint nuo pat pradžių, tai aš daugiausiai darbo įdėjau, nes aš nuo pat pradžių dėjau daug. Miško glūdumoje ūžia gyvenimas. Kiekvienam ramybės neduoda pagrindinis klausimas. Kas verčiausias žengti pastatytų tiltų link švyturio? O gal su vertybėmis šis sprendimas neturės nieko bendro ir juo žengs apsukriausias. Sakau, aš tau galiu pasakyti, už ką tikrai ne, už ką... Pats daugiausiai būdėm. Sakau, galiu pasakyti, aš už ką tikrai nebalsuosiu, už ką balsuosiu, sakau, dar nežinau. Jo, jis toks pats burtininkauja, matai prie nėra kažkaip taing. Matai, jisai stebi. Man taip, kas su kuo kalbas, vis čia gali kalbėti, man, bet iš vis, man... O jisai matai stebės. Bet mes laikome savo, ne? Tai faktas. Nekeičia, tai kažką Tai keisi. ne, nėra ką. Jau mes pasišnekėję, kas už ką, jeigu reikėtų balsuoti, kas vertesnis, kas iš vis atkrenta be balsavimo, kam nenorėtume, kad atitektų, jeigu reikėtų balsuoti. Yra jau tikrai, pašnabždėsiu tikrai yra.
Varom. Vis dėlto ne karvė. Parplukdysi? Tai va, su Vidmante. Tai Vidmante liek su Nierka. Išdalinau savo liūdėsi, džiaugsmą ir nerimą. Varom, varom, varom. Kaip ambicija. Ignai, ką jūs ten vėl apie savo tas koalicijas? Varot. Kas kur? Nu, kad jau, griaukim koalicijas. Ne, tai čia jos klausim vis. O kurioje vietoje matei? Ant tilto. Gale pačiam ar? Vidury. Ai va. Nu, Nierka šiandien labai norėjo dėžės nuvalyti, paimti pirmą kartą. Tai... Sakė, dar neįmės. Simonai, nemanai, kad jis 5 štukas paėmė? Nežinau. Ne tai, kad paėmė, bet jam pasiūlė. Bet daugiausiai turėtum žinoti. Aš tai susitikinęs su kokiais 90%. Ko tikėsi? Nieko. Nieko? Nieko. Nieko nebeliko. Viskas praeityje. Tiltai pastatyti. O mes šalia. Kažkas bus atvirkščiai. Oi. Kažkas bus atvirkščiai. Kažką burs atvirkščiai. Bet neugi kažkas paėmęs 5 gabalus ir tarp mūsų žaidžia dar? Aišku, taip. Nierka gali būti, aš manau. Nierka padarė tiltą, pabaigė už tai tiltą. Tai kietas žmogus, kad gali išlaikyti tą paslaptį. Tai, kad jisai kietas žmogus, tai nieks net neabejoja to. Tokią barzdą nematai emocijų. Ne, nu tikrai, tiek emocijų, tiek fiziškai, tiek emociškai stiprus. Čia palauk, sukam čia? To, palauk, nieko nedarydavo. Aha. O, vau. Nu? Kur tu lipi, niekur tu nelip. Mes nelipom, jam duodam skrynę tik tai. Duodam skrynę ir viskas. Imkit skrynę, vyrai. Nu, duokit skrynę. Jums liko dar 3 dienas išgyventi be su likusiu maistu. Popieriukas tik tais. Kad ne maistas, tai tikrai. Daug rankų, klausykit, aš neskaičiau, skaitau iškart garsiai. Daug rankų dirbo sunkiai, kad užbaigtų tilto statybas. Tačiau tik vienas iš jūsų galės į rankas paimti piniginį prizą. Kas nusipelnė to labiausiai? Kas galės žengti tiltu? Jūsų balsai nuspręs, kas taps nugalėtoju. O nugalėtojas ką darys su turimais pinigais. Tai viską, ką ir žinau. Viskas aišku. Laikas priimti patį svarbiausią sprendimą. Kas žengs 300 metrų tiltu link Švyturio? Mes nežinom, ką tu planuoji daryti. Dalintis, nesidalint, savo kam. Taip, pasakyt kam? Ne. Ką tu planuoji daryti su pinigais? Ne, iš tikrųjų aš planavau, aš jau su kažko dalinausi. Kad kažkiek paaukoti ten ir taip toliau, bet dabar realiai suprantu, kad tikrai būtų blemba happy endas pasidalinti su visais, nu toks galivudinis. Tai karočią aš padaryčiau taip, su visais pasidalinčiau. Nerijau, ar pakeitei nuomonę per šias dienas? Dalinčiausi dalį į organizaciją. Dalį, ne? Tu kai? Kažkiek pasimtumai saviški. Nu ir gerai, tai čia kiekvienas kaip nori, taip. Tai mes ką nors sakėm, ar bent žodį pasakėm? Nu nesijokit, ta prasme. Su visa grupė tikrai nesidalinčiau. Ta pati pozicija liko jau nuo anų dienų, bet visko savo irgi nepasilikčiau, sakykim taip. Alina? Aš duočiau Elijai 5000 ir likusi savo pasimčiau vaikams. Ta prasme, namus nusipirkti. Ignas? Pas mane niekas nesikeičia, kaip ir sakiau. Kaip tu sakai?
Ai, seniai nebuvo. Sorry. Pragertume visi. Kartu, Visi ne? pragertume. Jam labiausiai nereikia Ramas negeri pinigų. man karočiui. Aš nekeičiu savo pozicijos. Reikia dalintumės. Galbūt ne su visais, lygiai taip, galbūt į tiko poziciją perinu, kad dalinčiaus, bet ne su visais. Dalinčiaus ne su visais. Dalinčiaus ne su visais. Aš tai nuo pat pradžių sakiau dalinčius, bet ne su visais ir nebūtinai po lygiai. Nebūtinai jo. Susidariau nuomonę per tas dienas ir žinau, tipo. Dar gal kažkas kažkokių klausimų turi, ką norėtų paklausti. Ar buvo ta savęs versija, kurią norit matyti iš šalies? Tikrai Ne. taip. Buvau savim Ne. Visada savim buvau. Aš tą prasme norėjau savimi būti, bet mane čia tiesiog 110%. tas miškas paverti ne sava. Visa tai, ko aš labai nemėgau ir dėl ko konfliktavau su žmonėm, aš irgi įsipurvinau, irgi pribridau, aš pradėjau daug keiktis, pas mane daugiau minčių tamsių atsirado ir tas toks aštrumas ir aš jaučiu, kad ne aš ištempiau kažką, o leidau panardinti save biškį. Tokį dumblą. Pačioj pradžioj sakėt, pasme, dalintumėmės su visais. Dabar pakeitėt nuomonę, dalintumėtės su kai kuriais. Kas pakeitė nuomonę, dėl ko? Aš tai iškart sakiau, kad dalinčius ne su visais. Ir kai buvo pirmas ratas ir kalbėjo žmonės, kurie sakė, kad dalintųsi, tai su tais ir dalinčiaus. Ir, pavyzdžiui, buvo Senilga, kuri labai aiškiai vardijo, kad duotų 1000, tai aš po šiai dienai duočiau irgi 1000 atgal. Vita sakė, su visais po lygiai dalintųsi, tada tai aš ir sakiau, kad jam duočiau 2,5 tikrai. Tie, kurie pasakė ne, tiems ir neduočiau. Jeigu tenais nueičiau, labai sudėtinga. Vakar sakiau, tikrai dalinčiausi su Vitu, nors aš visai buvau prieš Vitą, bet jisai vienintelis buvo, kuris sakė, aš tikrai visiems po lygiai. Ir sakau, jo tikiu, žmogus dalintųsi, tai aš jam atiduodu irgi tam tos jo 2,5, sakykime. Bet vakar vakare jis jau pasakė, kad irgi, ne, aš gal nesidalinčiau ir galvoju, tai ir tu kiti nuomonė, gal aš su tavimi nesidalinti. Na ir toksai, yra. Atrodo, ir tai Elinai norėtų suduoti, nes jai tikrai reikia, matosi, ar ne? Tada, atrodo, Ugnė belia kiek daug darbo įdėjo, daug jėgos, bet reikia, kad jai nereikia, tai ir toks taip ir yra. Dėl to sakau, kad tas nuėjimas labai daug tavai pareigotų, nes tu tikrai nebežinotum, kaip daryti. Aš tikriausiai išmokau labai gerą pamoką šitam projekte. Aš kai atvažiavau, aš sakiau, dalinčiausi su visais. Bet tada, kai praėjo kažkoks dienų tarpas, man visi taip kiaulės sakys atstatė, mes tai su tavim nesidalinsim. Tai kokia prasmė būti gerai, jeigu į tavo gerį atsako šūdu? Nežinau, ar mes šnekam šiai dienai apie sąžinę ir nesąžinę, nes tikriausiai sąžinės tai čia, kaip ir sakot, jau ant paskutinio laiptelio pas nieką nepiliks. Jeigu dar lietus lys ir žaibas, visi galvos, eikit iššyk su savo sąžinėm, pasiemu tas babkes ir važiuoju namo, bet aš manau, mes kiekvienas išsakėm teisingai savo poziciją. Dėl ko mes čia, dėl ko tos svajonės kokios ir kieno vertingiausia. Mano labai paprastas atsakymas į tą klausimą. Aš aiškiai atskyriau statybų dalį ir visą kitą dalį, kuo mes dalinomės. Ir dar daugiau laiko mes užtrukom iš tikrųjų šitam krante negu anam krante. Ir yra pas mane labai aiškios moralės normos, labai aiškios gairės, kaip aš manau yra teisinga ir neteisinga elgtis su žmonėm. Ir visi be išimties pradėjot su to pačiu mano, gal ne tas būtent žodis, bet kad visi aiškiai suprastume, su to pačiu pagarbos taškų skaičiumi. Visi, be išimties. Ne pagal veidą, ne pagal aprangą, ne pagal amžių, ne pagal dydį, ne pagal nieką. Tie taškiukai birėjo irgi nelengva ranka į kairę į dešinę. Ir ties tam tikra riba tai buvo mažiau negu man atrodo verta laikyti. Tai viskas. Tada jau likusiai išpildyti. Aš gal irgi norėčiau pasakyti. Aš aplamai jau tą projektą galvojau, kad prizą dalinsiu su visais. Ir dabar pagalvojau, jeigu mane net kažkas nuvylė, tai čia mano problemos, nes realiai reiškia lūkesčiai buvo biški kitokie. Tai tiesiog sąžiningumo principas iki galo varyti taip, kaip nusprendžiau ir net no matter what, ką jūs čia padarytume, man asmeniškai ar dar kažką. Nes, realiai, jeigu aš nedodu savęs nuvilt, tai mane niekas ir nuvils. Tai realiai niekas iš jūsų ir nenuvylė, tai ačiū jums labai. Ačiū tau. Ačiū. Jėga.
Nu ką, balsuojam? Davai, aš pirma. Aš už Aliną. Nejokink, melagita, netikiu. Turim tai? Pamatysi prieš Nu, kamerą. davai, ačiū tau. Jei labiausiai reikia. Ačiū tau, blemba, tikrai tu vaiktų savo. Aš Kazimierą išrinkčiau. Nes, kaip ir sakiau, visada aš jį palaikiau nuo pat pradžių tikriausiai ir iki pat galo jį palaikau, ta prasme. Lygiai taip pat manau, kad ir jisai mane palaiko. Tai kažkaip susivaibinom, matosi truputį užkūrėm tą chebrą. Ir tikrai tų sprendimų iš niekur priminėjom, nes jokių negavom instrukcijų, nieko, bet koks tas tiltas bebūtų, bet jį statėm, vedėm į priekį, tai vienareikšmiškai jisai buvo pagrindinis mano partneris tai šitam visam reikale, o aš buvau jo, tai faktas, kad atiduočiau jam savo balsą ir spręšiau, kad jisai. Juklo brolis. Šiaip Kazys žiauriai didelę rolę čia suvaidino šitame palyginus su taip, kaip atėjo. Aš manau, kad mūsų visų svajonės yra skirtingos, mes negalime to dydžiais, ar ne? Ir kiekviena svajonė yra didelė. Ir čia buvo ir su Alina, kad įvyko toks konfliktas, kad net mūsų visų reikia, kad jos svajonė yra svarbesnė už mūsų. Ir mes visi supykom dėl to. Jeigu Alina nuo pat pradžių būtų tyli, rami ir sakytų, nu hebra, aš tikrai neturiu pinigų ir mano svajonė yra įsigyti nuosavą būstą savo ir vaikam, aš tikrai galėčiau sakyti, Alina, tu eini. Bet jinai ant tiek mūsų visus paveikė neigiamai, kad mums visiems jau dzinio yra jos svajonė. Čia aš turėjau labai daug gerų šansų sužaisti kitaip, bet čia kitaip, čia viskas kitaip. Pokeryje tu žaidi prieš žmonės, kurie atėjo to paties. Čia kaip ir irgi iš to pačio, bet pokeryje tu su jais negyveni. Tu su jais žaidėjai, sužaidėjai ir viskas. Čia tu su tais pačiais žmonėm gyveni, tu tampi draugais. Ir nebėra taip paprasta. Tarpsne, tu matai, kiek žmonėms kainavo visą tą kelionę, tu matai, kiek jie irgi nori to. Ir čia gali būti, kad tave apžais. Ir tu liksi toks, gerai, dirbau, bet ir tai nežinau, ar aš dėl to pasijušiau blogai, nu kažkam bus gerai. Kaip įdomiai, iš tikrųjų, ne, pamatysim visi po visą šou tik tai, ne? Man dabar įdomu, kad tos pinigus gautų žmogus nusipelnęs, tu prasme. Man ne tik, aš norėčiau, kad gautų tas žmogus, kuris dėjo daug pastangų, mažiausiai kėlė intrigų ir kuris nusipelnė. Kas laimės, tam bus lemta laimėti, reiškia, taip turėjo būti. Lemtis čia nieko dėta. Aš esu pasakęs, kad man nereikia. Pasidalina gal plačiau su kolektyvu, bet man tai tikrai ne. Aš iš čia pasiėmiau, ką man reikėjo, tikrai neblogas pamokas gavau. Buvo geras laikas pabūti su savim, su mintimis, su apmąstymu, apmąstyti pasaulį, apmąstyti gyvenimą. Tai tikrai buvo kažkas tokio vau, skaitau. Tai aš skaitau, kad aš savo prizą, kuris man tikrai svarbiau nei pinigai, tai aš jau savo prizą pasiėmęs. Tikiuosi, jeigu tas žmogus laimės, bent tą jėlį jai nors 500 tūkstančius padovanos, kad padėtų jai. Aš žinau, kad mes čia daug ką sudėjome tą tiltą ir aš kaip norėčiau, kad, ta prasme, būčiau norėjus, kad, visi geros širdies žmonės būtų tą tiltą darę ir su tuo tikslu, kad jį pastatyti, o ne dėl to, kad čia dėl tų pinigų tenais lenktyniauti, rungtynės man kažkokios šiandien buvo labiau, nežinau, gal čia tik man atrodo visą šitą taip baisu.
Kažkaip noriu pasilgti jūsų veidų. Bet taip sunku tai padaryti. Ne, aš nemanau, kad yra kažkas neverčiausias. Nu, visi iškentėjo tą laikotarpį visą, dalyvavo tame visam procese. Ar čia tik tais darbo jėga, jeigu darbo jėga būtų matuojama, tai taip, čia gal, moteris gal tiek daug ir nedirbo, kiek vyrai, bet ar dabar jos yra neverčiausios? Nu, jos irgi yra vertos. Turbūt labiausiai jai reikia pinigų. Pabaiga visai čia pat. Slava Ukrainai. Ką reiktų šinuko ir lapo skaičiuot balsą? Ne, tai kieno vardas tam atiduodavau. Ignas, vienas. Kinučių šriftas. Alina. Vau, ačiū kažkam. Ignai Mazėlis. Alina. Vau, geras, neįtikėtina. Laura. 2 netgi baigtų savo. O, Nerijus. Ignas. Kazius. Kaip skirtingai. Nerijus. O, kaip gražu. Kazis. Ignas. Smile. Ignas. Ignai, tu laimėtojas. Vau, tai įsivaizduoji? Sveikinu. Pragersi pinigus, vertingai. Duok pasidžiaugti žmogui normaliai. Dalyviai išrinko verslininką Igną. Jis žengs tiltu. Pasirinkimas jo rankose. Likusiems lieka tikėtis, jog Ignas priims visiems palankų sprendimą. Niekada nieko nesigiliu. Nesigiliu nieko, tikrai nesigiliu, nes 100% buvau savim. Dėl to dalis žmonių tikriausiai ir nemėgo ir balsavo gal prieš. Visada reikšdavau savo nuomonę tokią, kaip aš galvoju, nepagerinta, nepabloginta, o taip, kaip aš mačiau, kaip aš norėjau pasakiau, ne vieną pakritikavau, ne vienam daviau pastabų dirbant, kad tu davai daryk tą, dėl to tikrai sulaukiu tokio ir antipatijų, bet aš buvau teisingas, manau. Visuose atvejuose ties visais žmonėm elgiausi teisingai. Kam reikėjo truputį patempiau, kam reikėjo truputį paglošiau, tai rezultatą matom patys. Tiek statėm, ta prasme, tiek darėm ir tie pinigai bus pragerimai. Pragerimai kažkam, nei paaukoti, niekam. Jau visiems viskas aišku, tai reikia išmėgoti. Naktį gali užvers kas nors jau dabar man reikia. Jau man dabar reikia saugotis labiausiai. Ir tas, kuris norės streikuoti. Kuris norėjo, ta prasme, net nenorėjo tilto statyti. Taip va gyvenime ir būna. Čia pamoka. Eilinė pamoka. Teisingai sakė, ne tilto statyme esmė. Tai ugnė kokia gal už Kazį? Tai už jį tavo... Ir Laura kokia? Ne, Laura už Kazį sakė, tikrai nebalsuos. Už ką Laura tada? Tai Laura už Igną. Nes sakė, kad dalinsis. Sakė, kad dalinsis, tai dėl to.
Žodžiu. Karosiukai. Nu, tu nenori gyventi. Jis labai nori iš čia. Ką? Taip davęs, kad nuo kabliuko. Nu, reikėjo daugiau duotis iš tikrųjų, kad ir nuo lieptuko. Nu, ten jau ašaros. Ten jau viskas. Ką man daryti? Pagirdi, žiūrėk. Kažkaip reikia numesti tuo, kur sustingam visi su Vidmante, kad ateitų, nu ir Kazį reikia pasimti. Ir visiems pakalbėti, nu. Tiukas nebalsavo. Tikrai žinot? Pasakė. Bet Tiukas ne iš blogos intencijos. Dievo, aš tau taip pasakysiu. Ką reiškia iš blogos intencijos? Ai, girdėjau visą dieną, kad apie Kazį ėjo kalma, tai už Kazį, nu, tipo, už Haiką balsuo. Vašau, visi va žodį Jeigu sutarėm, tai sutarėm. Aš irgi už Kazį, nes aš taip ir sutarėm, kad aš dedu už Kazį. Žinodai. Tu jau kavai. Tik net tam pabūkys. Tikrai maniau, kad tu. Aš vis nebesuprantu. Aš žodį laikau, kaip sutarėm. Nu, matai, mes tipo jį užparinom, kad jeigu ką tipo už Kazį, jisai įsigando už Kazį, žinai, kad tipo kažkur jisai... Yra taip, jūs turit nuspręsti, jūs turit nuspręsti, kad turėsi Kazys, Vitas, tu ir Vidmantė. Ar imat, ta prasme, imat jūs, ar dalinam ant visų, nes aš ir to garsiai vardinsiu, kam aš duodu. Jūs turite teisę nuspręsti, nes aš pasakiau, kad su jumis, su Šaika. Aš gavau tą, ką norėjau, viso. Dabar jūsų sprendimai. Ne pats smagiausias jausmas ir ne pati smagiausia akimirka tikriausiai bus, kai reikės tai padaryti. Bet išlaikysiu savo žodį ir būsiu teisingas. 20 000 eurų. Tiek saugo švyturys. Pinigai vieniems galintys pakeisti gyvenimą ir išpildyti svajones. Pinigai galintys ir sukiršinti, dar jų net nepaėmus į rankas. Aš ten tiek mąstau dar kaip elgtis. Čia apie jumis, Vidmante, kažkokių klausimai, ar man yra dėl Lauros ir Tiuko didžiausi klausimai. Ir dėl visų man yra 3 klausimai. Tiukas, Laura ir visi. 3 klausimai, kurie... Taip, žiūrėk, paimk ir perkiš tą visą tą... Kurie neduoda ramybės, žinai, man kokie 3 klausimai. Nesakau, man asmeniškai... Jeigu žiūrėti bachūriškai, senė Laura. Ir mes pasiemam 4 ir visą kitą likusį ant visų. Šis būtų čia, nu, tobulai. Nu, ja. Toks savo paikę pasiemino, kas sutarta, ne? Ir ant jūsų. Nueitas labai ilgas ir nepatogus kelias, leidęs kiekvienam peržvelgti savo vertybės, moralę ir galimybių ribas. Ar naujosios pažintys vers didžiuotis laiku praleistų drauge? Ar jas norėsis palikti tamsiausioje miško glūdumoje? Yra viskas gan artimo, man įdomu, ta prasme, tiesiog kai kas panašu, net medinės trobelės yra tekę tokiuose mėgot medžio namelius darydavomės. Tiesiog buvo elementari, paprasta ir tikrai nepasiturinti vaikystė. Labai elementari, paprasta ir be jokių prabangų, be jokių kažkokių išteklių papildomų ir taip toliau gyvenome. Tikrai niekur nekeliavau vaikystėje, pirma kelionė mano buvo gal 19 metų, 18 tik tais į užsienį. Tai sakau, kad tikrai tie pinigai, ta prabanga neteikia laimės, teikia kartais net galvos skausmo, gal nes tai reikia tais daiktais, tais pinigais, ištekliais, jais reikia įrūpintis, pinigus reikia investuoti, nes jie nuvertėja, daiktus reikia prižiūrėti, namus reikia tvarkyti ir taip toliau. O sakau, vat vaikystėje, kai nieko neturėjai ir galva neskaudėjo, iš tikrųjų, buvo smagu. Paskutinis vakaras kartu. Rytoj Igno laukia didysis sprendimas. Pasilikti visus pinigus savo ar pasidalinti su komanda. Laikas žengti tiltu. Tiltu, dėl kurio buvo pralieta ne viena ašara. Tiltu, kuris gundė, kiršino ir privertė kiekvieną suabejoti savo morale. Tiltu, kuris galiausiai sujungė ne tik salą su švyturiu, bet ir amžiams apjungė 12 nepažįstamų žmonių gyvenimus. O, paskutinė, ne? So. Na, Ignai, gerą kelią tau svajonės link. Bet aš džiaugiuosi, vat,
kad buvau iki galo. Tu gali nustoti šnekėti, ar ne? Negaliu, aš tai nesikeičiu. Aš džiaugiuosi, kad va, visą tai pamačiau ir važiuosiu savo laimingą namo. Sakai, žiūrėtų, dabar sakai, raminkis, tai žiūrėk. Tai iškart. Įtampa man iškart. Man jokios įtampos nebus. Sėkmės tau. Jis tiek kartų ėjo, kad jam atsibodo. Jo, jis tiek jau kartą. Faktas, kad būtų nusipelnęs. Bet ar duos? Bet mes Bet dar ar neįsiaiškinom, kas 5000 paėmė. Bet jeigu mes galvojam, kad Nerijus paėmė 5000, tada neduos. Bet mes nežinom, ką galvoja Ignas. Nu ką, seni? Visi statėm, visi stengiamės. Vienokie buvo sprendimai, kitokie, vienokie pamastymai, kitokie pamastymai. Didelis dėkui, kad prisidėjai, nes be tavęs tikriausiai tas tiltas neaišku, kur būtų gimęs. Vieni vakar gal buvo sprendimai, bet šiandien sprendimas mano yra dalintis, todėl didelis ačiū ir sveikinti. Dalyvaus kartu. Tavo dalis. Patys atidavėt savo laimėjimą. Pardavėt save. Man tai įdomiausia būtų istorija, kad neduotų tiem, už kurie už jį balsavo, kurie susitarė. Duos. Manau, kad duos. Ir Nerijai davė, ir Kazimierai duos. Kazį duos tikrai. Pabaiga. Nu ką, seni? Dėkingas tau esu už tai, kad visą kelią buvai kartu, šalia, padėjai, sprendėjai visus klausimus kartu, vienas iš kito lėkštės bendros valgiam, palaikėm, niekad nenusukom, kokios intrigos buvo, kokios situacijos. Tikrai parodėjai savo didelę širdį ir tikrai tokią naują, užmegztą, įdomią draugystę. Didelis ačiū tau. Iš visos širdies ir tu pat žinai, seni, kad tikriausiai labiausiai dėkingas esu tau. Pinigus negaliu priimti kitokio sprendimo. Manau, tu suprasi. Šaunuolis. Tik už tai. Čia tavo dalis. Sau neėmiau nė eurą. Varyk, ugniai. Sėkmės. Sėkmės, Ugnė. Kam? Gero kelio, Ugnytė. Gero tilto. Nepaslysk. Nepaskandink tilto, Ugnė. Iš lėto. Kaip mano dalinsis Ugnė? O gal? Blemba, ne, nes ne. Jie labai pešėsi tarpusavį. Nu tikrai daug nuoskaudų. Daug nuoskaudų, bet už jėgą galėtų duoti. Nu įdomu, Ignas žadėjo su visais, tarės čia tik šiaip šnekėjo. Nesakė su visais. Sakė daug kartų. Galėtų. Paskutinį vakarą nesakė, kad su visais.
būtų bairis įkviestų tik tuos, su kuriais dalinas. Na ką, Ugni? Nu, Be galo prisidėjai prie šio tilto statybos. Esu tau labai dėkingas. Iš moterų tai tikrai number one. Ir tikrai vis atidavėjai save, visą sielą, visą energiją, viskas iš tavęs labai gražu. Gaila, kad nebalsavai už mane, einant į čempiono vietą ir priemant sprendimus dėl lyderių. Viskas. Pasižodžiavom, truputį pasipykom. Visokie buvo mąstymai, visokie buvo sprendimai, skaičiavimai ir taip toliau. Bet negalėjau kitaip pasielgti, kaip nepasidalint su tavim, todėl dalinuosi su tavim. Ačiū tau. Aš visada sakiau, kad man tų pinigų tikrai nereikia. Visada sakiau, kad noriu skirti jos labdarai. Bet aš galvoju, kad mūsų projekte yra vienas žmogus, kuriam aš labdarai skirsiu tuos pinigus iš savo pinigų, o čia yra Lina. Šaunuolė. Šaunuolė. Arrivederci. žinokit, 5 gal nesusitiksim. Sveiki. Neaišku, kaip bus. Mes tai traukiniai. Jeigu ką mažiausiai. Sėkmės tau, gerą kelią. Susitaikom, ne? Nesipykom, bet susitaikom. Abu išmės viens kitą norėjom. Bet va, matai, kaip būna. Aš dar taip 50-50. Dar galvoju 50-50? Ja. Tai kas gyvas? Mes galim apskabinti. Nu ką, turiu tar žodį tavo, ne? Tark žodį. Labai prisidėjai prie šios statybos. Tas kojytės tikrai šalai. Tikrai stengiasi, matėsi entuziazmas, energetiškai labai ir protingai, ir fainai, ir viskas okei. Ir viskas super. Didelis tau ačiū. Sugebėjai sukurti koaliciją, opoziciją, koaliciją sukūrėm aš, tu tikrai, tai buvom tikriausiai tokie aktyvesni žmonės. Todėl mano sprendimas yra nesidalinti su tam pinigais. Gerai, ačiū. Jokauju! Dar nepatikėjau. Ačiū, patikėjau. Tikrai tikėjau. Tikrai patikėjau. Tavo dalis pinigų. Negalėjau kitaip pasielgti. Labai gerai. Ačiū labai. Čia priėma, žinok. Kodėl aš balsavau už Igną? Ne todėl, kad aš įskaitau nugalėtojai. Bet jeigu aš balsuoju už Igną, tai reiškia pergalę man. Nes jeigu aš būčiau ėjus to tiltu, aš būčiau uždalinus visiems ir atidavus tą savo sumą. Nes negalėčiau kitaip pasielgti. O dabar, kadangi buvo Ignas, tai viskas buvo labai puiku. Aš skaičiau, kiek kas bus ir galvoju, jeigu ten stovi Ignas, aš gaunu tokią sumą, aš esu nugalėtoja, ne jie. Aš nemanau, kad Adamas gaus. Su visą pagarbą jam, jis tikrai fiziškai prisidėjo. Jo. Per vėlai buvo į grupę įsimetęs. Ko tu sėdi vienas čia toks, blemba, liūdnas? Lietus dar lyja. Reikia. Nu ką, senė? Noriu žodį tau tarti. Nedaug, ne? Laiko pabuvom kartu? Nedaug. Bet žiauriai pamačiau nuoširdus, fainas, sąžiningas vyrukas, labai linksmas. Labai pakėlė ūpą visiems, nuotaikai, matai visi tokie truputį apmirę, bet tu įvedai tokį fainą vaibą, tokį linksmą, tokį atsipalaidavimą. Todėl didelis dėkui ir tikrai labai entuziastingai. Kiek turėjai jėgų, mačiau, tiek stengis. Viską darai, kad tik hebrai pasiektų pastatyti tą tiltą. Todėl didelis ačiū ir dalinuosi tavim laimėtais pinigais. Ačiū tau, brolau. Ačiū tau. Tavo dalis. Ačiū labai tau, ačiū. Gera. Nesitikėjau jokių prizų, bet labai faina buvo susipažinti. Šaunuolis. Dar susitiksim. Būtinai. Yeah!
Vašlių gaus ar ne? Nu, okei, pamiršom mes, ko čia Už ką laukiam. jisai balsavo? Eimantas? Duosiem gal 1000 eurų. Jisai už Kazį. Nu gerai, nežinau. Eidma buvo už Kazį, ne? Labai, man čia labai didelė dilema, ar kaip čia gausi. Kaip čia dabar bus, ne? Bet ir kaip ir Ignas su Eidmantu turėjo tokį, žinai, įtampėlę, bet paskutinės dienas gerai sutarė. Žemė. Paskutinis segmentas. Nu ką, seniukai, daugiausiai pravardžių gavę žmogau. Noriu žodį tau pasakyti. Klausau tavęs. Džiaugiuosi, kad susitikom. Smagu buvo tikrai su tavim vaibint. Labai linksmai, tikrai chebra pralinksmai. Tikrai dėjai tokio truputį džiazo. Viskas labai fainas, seniukai. Tikrai parodai charakterį. Tikrai toksai nuoširdžiai, buvai savim. Tikrai buvai savo nuomonėje visada šaunuolis. Kelias dienas teko patostogauti. Net laikiai truputį chebros spaudimo. Teko bėgti iš stovyklos netgi. Bet viskas labai džiaug, fainai, dabar visam praėjus atsiminus labai smagu prisiminti tikrai. Todėl, senelį, su tavim pinigais nesidalinu. Fair enough. Jokauju? Tavo dalis pinigų. Mano dalis pinigų. Taip. Sveikinu, pabaigiam tą dalyką. Sveikinim ir tau. Į kitus projektus, šviesią ateitį. Iki. Tu labai savo užsidėjai kilpas labai daug kartų. Tu pati kaip sakei, mano svajonė yra reikšmingesnė negu jūsų visų. Nesakiau reikšmingesnė, ta prasme. Svarbesnė. Nesvarbesnė, ta prasme. Sakei. Iš mano svajonės negali juoktis kažkas Tai niekas kitas. ir nesijokė, bet... Nu, buvo pasijokimo, ta prasme, nedarykit savo versijų irgi. Nedaro. Aš nesakiau, kad mano svarbiausia ir... Sakei, visi taip ir girdėjo. Biškis sakei, Sakei. Nes kitiems tie pinigai nereikalingi. Nu va, Kaip- kodėl tu taip Kodėl? sprendži? Nu, kodėl Jie tu taip patys sprendži? pasakė, kad kitiems nereikalingi. Kaip Ignas sakė, aš turiu pinigų. Jam Tai gerai, nereikia. tai mes Jisai turim, bet vakar sakė man pragerimui, tipo, bet visi už jį balsavo dėl to, kad jisai pasakė pragerimui. Nu, tai aš nebesuprantu, nesuvokiu, kas čia ir kaip čia vyksta. Reikia viską čia palikti, kas buvo blogai. Kiek, o kas gavo, kas Iki galo. Ja. Dėsim vis tiek žiūrėti, žinai. Nu ir ilgas. Ilgas gavosi, ne? Nu ir ilgas. Nu ką, seni? Malonu galės susitikti. Pirmą kartą. Didelis ačiū tau už tavo tas mintis, idėjas, energiją, tą tokį charakterį dirbti, užsikūrimą. Noriu, kad ir gyvenime taip judėtum, užsikurtum. Seni, linkiu, kad užsikurtum. Buvo visokių dienų. Buvo, kad ir nepalaikai mano pusės. Buvo, kad ir palaikai. Bet vyriškai noriu tau patikoti, kad buvom kartu, kad pastatėm ir dalinuosi su tavim savo pinigais. Ačiū tau. Tavo dalis pinigų. 2000 eurų tau. Ačiū. Jeigu Ignas savo pasireiktų, gerai sužaidė tada, ne? Nu tai čia Fantastiškas, jo ne? laimėti pinigai, jisai padarė taip, kad nu... Su mūsų jaunom ir tyrom sielom. Mūsų apžaidė, mažiau tada mes čia apžaisti. Ne, nemanau. Ne, aš irgi jo tikiu. Nu, ateik arčiau. Pabandyk atspėti 2 dalykus. Koks mano vaidmuo ir tikslas šiame šou? Ką man tau paploti? Dabar. Pabandyk atspėti, koks vaidmuo ir tikslas mano čia. Tavo vaidmuo koks? Jo. Suvaidint kažką? Ne.
Tai ką padarai? Suburti visus į vieną ratą. Jo. Tai bendrą draugystę. Jo. Bendrą jėgą į vieną kumštį. Todėl to pačiu noriu tau padėkoti, kad buvai labai nuoširdė, ištikima, draugiška, teisinga. Buvai savim. Todėl sveikinu tave, atėjus tilto galą. Aš jau išsigandau. Jau išsigandau. Tavo dalis pinigų čia. Nedavai. Tu suprasi, manau, kitokio sprendimo negalėjau. Dominė. Skalas koks įdomus pasidarė. Ir sėkmės. Sumatysim. Nu ką, seniukai, daug paspaustau ranką. Nu ką, noriu žodį pasakyti tau, seniai. Sakyk. Noriu pirmą labai padėkoti už ištikimybę, už tą tokį nuoširdumą, buvimą savim, buvimą šalia, palaikymą vienas kito. Vienu lėkštėj valgiam, vieną šokoladą dalinamės. Didžiausias mano laimėjimas tikriausiai yra mūsų susipažinimas ir mūsų draugystė. Todėl didelis ačiū tau, kad niekada nesimėtai. Buvai kartu, palaikėm vienas kitą. Tikras kovotojas, šaunuolis. Ačiū tau už viską. Todėl savo dalį pinigų dalinuosi tavim. Patikėkite per savo nugalėjau. Viskas išeinu iš čia. Išeinu. Aš nematysiu dabar per savo ašaras, ta prasme, to kelio, net. Aš tada čia rimtai apvirsęs to. Aš negaliu dabar verkti, negaliu, ta prasme. Nusišypsok. Tilto galas. Galų gale baigęs tą kelionę. Tik dar verkiu vis. Baigęs tą kelionę. Baig verkti. Aš čia tik noriu, labai iš tikrųjų, kad jūs neįsivaizduoja, ta prasme. Žiūrėk, noriu tau žodį pasakyti. Labiausiai tai noriu padėkoti ir visada sakiau visur, kad tu esi savim. Taip. 100% nuoširdė, paprasta, atvira, tokia kokia esi, tokia ir buvai. Taip. Iš visų stebint emociją, veiksmą, kalbas, tai tu man buvai 100% nuoširdžiausia, natūraliausia. Ačiū tau. Nieko neslepi. Ir ką galvoji, tą sakei. Jeigu Taip. atvirai, Taip. tu savo charakteriu labai priminai mane. Nes Taip. aš lygiai taip pat elgiuosi. Taip. Ką galvoji, tą Taip. sakau. Taip. Kaip tu jauties? Nieko, tai džiaugiuosi, kad tu mane pastebėjai tokia, kokia aš esu ir man nereikia kaukių kažkur nei gyvenime, nei realiai, nei šau kažkokiam, aš visur buvau savimi ir ta prasme ir Didelis džiaugiuosi. dėkui, kad visai stovyklai, visiems žmonėms per tas dienas priminė realybę. Taip. Nes dauguma jau buvo pasimetę, dauguma buvo sumaišę, kur žaidimas, kur gyvenimas. Bet tu Taip. vis primindavai, kur yra tikras gyvenimas, kur Taip. yra žmogiškumas. Taip. Dėl to tau be galo ačiū ir labai noriu Ačiū tau. Didžiulis ačiū iš manęs ir turiu tau tokią staigmeną. Savo dalį pinigų dovanoju tau. Taip, Tai yra ačiū tau. Mano dalis. Ačiū. Ugnė savo dalį taip pat dovanoju tau. Rimtai? Taip. Ačiū jums. Tu gavai 4000 eurų daugiausiai iš Eik, visų. tu savo, vau, ačiū jums, tas mašiną nusipirksi geresnė, nebe Opelio vairuosi, surūpėsi. Eik, tu savo, ačiū jums, Ignai, bet tu koks šaunuolis, nu tikrai malačius, Dieve mano. Eik, tu savo, negaliu patikėti. Nu, ta prasme, aš žinojau, kad tu toksai esi ir eik, tu savo, tikrai didžiuojasi tavimi, blemba, tikrai. Nu, eik, tu savo, nors mašiną geresnį nusipirksi, vis tiek, kaip bebūtų, vaikai buvo patenkinti bus dėl geresnės mašinos. Nes turiu Opelį surūdysiu, kuriam baigiu pakeisti visas detalės.
Šaunuolė. Ačiū tau, bet tu koksai pasidalinai, ne, vis tiek su visai. Vat ir kas svarbiausia, dar pasitiko mane su pinigais, ta prasme, tikrai ir Ignas padovanojo 2000, ir Ugnė 2000, ir savo dalį Ugnė man padovanojo. Nu, iš ko mažiausiai tikėjausi, iš tų gavau pinigų. Tai čia yra vau, iš tikrųjų, ir labai jų atsiprašau, kad aš buvau susidarius apie juos kitokią nuomonę ir jie šitaip dar vis tiek man atidavė savo dalį pinigų ir tikrai esu labai dėkinga, nes jų dėka galėsiu nusipirkti kitą mašiną. Aišku, visas svajonės neišpildžiau, bet dalį svajonės tikrai išpildysiu, nusipirksiu kitą mašiną jų dėka. Taip baigėsi 12 žmonių istorija, prasidėjusi giliuose Lietuvos miškuose. Miškuose, kur jie buvo gundomi, viliojami, buvo tikrinamos kiekvieno jų vertybės. Kiekvienas įsiveža savo pamokas. Ar jie išmoks jas, parodys laikas, bet tikrai jų nepamirš. Kol nepamirš, kai buvo statomas tiltas.